Esu dalyvavęs. Aš irgi esu dalyvavęs, bet... Esmė... Esu laimėjęs. Aš irgi esu laimėjęs, bet... Jo, o kaip bus, nežinosi. Kėdainių arenos atidarimo rungtynėse 2013 metais žaidė Lietuvos ir Belgijos rinktinės. Lietuvos komandoje rungtyniavo krepšininkas, kuris iki šiais metais vykusio mačo su belgais paskutinį kartą rinktinėje žaidė 2017 Europos čempionato aštuntfinalyje. Kas šis krepšininkas? 2017 su Graikija paskutinės varžybės. Palauk, kas ten žaidė? Jeftokas. Aš jau kai Laurikas padės. Ne, tai aš tai ne, bandau atsiminti, nes dabar... Motijūnas. Va. Čia veteranas. Naudingiausias Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės žaidėjas pasaulio čempionate buvo Jonas Valančiūnas, kuris krepšininkas buvo antras pagal naudingumą. Grigonis. Sabonis. Ne, matau, čia kažkaip, žinai, susitakė. Tai NBA žaidėjas, sakyti. Kokios muzikos grupės narys buvo dabartinis komandos treneris Marius Kiltinavičius? Neo. Kokios? Neo. Sabudoji, googlinai viską. Ne, šitą tai aš jau žinau, na, senai. Vilkėdamas Panathinaikos marškinėlius, Jorgas Kalaitzakis 2017-2018 metų sezone debiutavo Eurolygoje. Su kuo tame mače žaidė Panathinaikos? Žalgiriu. Realu. 2017? Tu spėk po vieną komandą. 2017. Pasufliruot kažką reikia, ne? Taip, belengi. Nuvardin, kas atspėjo. Makabi. Opa. Čia visiškai išlempas buvo. Bet tai koks tikslus spėjimas. Kuris šiuo metu Nevėžyje nebežaidžiantis krepšininkas praėjusiais metais buvo rezultatyviausias Nevėžio lietuvis. Varnas. Lietuvis. Minėtas. Mano spėjimas. Da. Tu atsiminti. Kas šiandien? Maldūnas. Ai, Kuri komanda praėjusiame Eurolygos sezone užėmė antrąją vietą? Anadolu. Užstrigo. Kokioje gatvėje stovi Kėdainių arena? Basanavičius. Na čia viskas Basanavičius. Kelintą kartą BCF LKL čempionų praėjusį sezoną tapo Žalgiris. Žinai, 12. 20... 20? 9. Kiek kartų? Žalgiris. Ką, žinau, kiek kartų jis laimėjo. Dvien, palauk, tai čia 25. 17. 23. 19. 22. Tai 21 dalyko. Malonu buvo. Nepralaimėjęs dar šitą žaidimą. Nieko. Aš nežinojau apie krepšinį. Apie Kėdainius daugiau.